svylančios padangos, adrenalinas ir daug dūmų. Visą tai galėsite išvysti Arena Drift Cup. Gegužės 11-12 dienomis Panevėžyje. Drifto aistruolių dėmesį dar labiau prikaustys trasoje slystantys net du bolidai. Žiūrovai patys galės pajusti mašinos apkrovas, sėdint šalia piloto. Kas laimės pirmąjį Arena Drift Cup etapą? Pradedantysis drifto entuziastas? Ar patyręs profas? Atvyk į renginį ir sužinok pirmas. Renginio vieta – Pramonės gatvė 27C, Panevėžys. Atvarykit, bus daug svylančių padangų, azarto ir adrenalino.